Termoizoliacijos mokslo institute vykdomi mokslo darbai, Lietuvos verslui kuriamos inovacijos, sukurti inovatyvūs produktai leidžia Lietuvos įmonėm konkurencingai jaustis globaliose rinkose. Institutas dirba su visomis didžiosiomis Lietuvos pramonės ir statybos gamybos įmonėmis, tačiau didelį dėmesį skiriame smulkiam ir vidutiniam verslui. Skirtingos laboratorijos atlieka skirtingus tyrimus. Tarkim, didžiausia statybinių dirbinių technologijos laboratorija vykdo mokslinius tyrimus su statybinių medžiagų rišamosiomis medžiagomis, tačiau jų didesnė specializacija yra ugniai atsparių medžiagų tyrimuose. Sukurtos inovatyvios ir, tarkime, sumanios medžiagos sėkmingai įdiegtos Lietuvos pramonės įmonėse ir jos duoda daug ekonominių rezultatų. Vilniaus Gedimino technikos universitetas dalyvauja klasterių veikloje. Institute yra sukurtas termoizoliacijos inovacijų klasteris, kurio tikslas yra sukurti efektyvę termoizoliacinę medžiagą iš atsinaujinančių šaltinių. Tarkim, tokių medžiagų kūrimui galime naudoti kanapes, linus ir kitas pluoštines medžiagas. Paprastai atlikdavom tų tradicinių termoizoliacinių medžiagų, klasikinių gal efektyvių termoizoliacinių medžiagų tyrimus tik tai. Esam akredituota ir notifikuota laboratorija, tai daugiausia būdavo įvairūs putplasčiai, mineralinės kažkokios kilmės medžiagos. Pastebėjome, kad mokslinėje literatūroje atsirado labai toksai bumas medžiagas iš atsinaujinančių išteklių kurti, nes jos yra ir efektyvios energijos požiūriu, mažai sunaudojama energijos. Jos yra ekologiškos, draugiškos aplinkai, jas ne vien lengva sukurti, bet lengva ir utilizuoti pastato gyvavimo pabaigoje. O su šiomis dabartinėmis tradicinėmis medžiagomis susidurime, kad jas pagaminti gal ir lengva, ir gal ir galima tų energijos sąnaudų nedaug panaudoti, bet vis tik pastato gyvavimo pabaigoje jas sunku utilizuoti. Pradžioje pradėjome su paprastais miežių, kvietrugių šiaudais tyrimus. Jos vertikaliai, horizontaliai orientuotus, smulkintus, gavome jau neblogus rezultatus, bet po to Lietuvoje pradėjo auginti kanapės, linus šiek tiek. Taip pat pastebėjome, kad iš to pluošto, iš spalių irgi galima labai geras medžiagas gauti. Tokie tyrimai jau buvo daromi jau prieš 30 metų, bet atsirado polimerinių medžiagų pramonėje, ėmė stipriai vystytis ir atsinaujinančius išteklius tos spalius pluoštą užgožė. VGTU sukurtas inovatyvus, ekologinis kanapių pluoštų blokelis, statybinis, taip. Jisai yra dabar bandymo stadijoje. Šiais laikais ekologija tokia įgauna, galbūt ir tokia labiau visuomeninė prasme. Tai dėl ekologiškumų ir matyt sutapo mūsų bendros mintys, kad reikia ekologiškų gaminių. Vyksta abipusės bendradarbiavimas, bet po šituo atveju, sakykime, mokslas gal net ir parodė iniciatyvą labiau tą, rado jisai tą tokį ir pasiūlyvo, sakykime, pramoniniai padaryti tokį bandymą. Tai. O dėl kanapių pluošto, tai buvo daugiau galbūt iniciatyva VGTU. Jie pradėjo bandyti savo laboratorijoje, mažiais kiekiais, tai dėl to tokia kaip bazė, kad būtų, sakykime, panašiai yra bazė pas mus keramzito blokų jau gamybos, kad padaryti tokį pramoninius bandymus, nes laboratorija yra vieni reikalai, mažos apimtyse, maži kiekiai, o jau pramoninių būdų yra kiti reikalai. Mes laukiam dar galbūt ir daugiau pasiūlymų šitą vieną, turim šiemet, jau įsisavinti galbūt kokias bandyminės partijas, kaip priimsta klientas, kaip išbandyti. Galbūt jau patį gaminį pačiuose laboratorijose, sertifikavimo centruose, kad galima būtų sertifikuoti, nes čia yra atsakingas dalykas, statybos yra. Galios elektronikos ir šio laikinių mikrovaldiklių sintezėje gautas prietaisas, kuris skirtas elektros variklių sukimosi greičio valdymui ir konkrečiai šiuo atveju yra naudojamas
tokioj labai plačioj srity, kur plačiai naudojami elektros varikliai, tai vandens siurbliams valdyti ir leidžia pakeisti, jeigu, tarkim, iki tų galios elektronikos prietaisų atsiradimo vandens tiekimui naudojami buvo bokštai vandens, visokios hidroforos, kad palaikyti pastovų slėgį, tai čia šita elektronika leidžia palaikyti tiekiamo vandens slėgį, nepriklausomą nuo sunaudojimo, nenaudojant tų brangių vandens bokštų ir hidroforo, panaudojant va tokį intelektualų prietaisą, kuris valdo sukimosi greitį siurblio, priklausomą nuo vandens panaudojimo, tarkim, naktį, jeigu vanduo nenaudojamas, jis beveik nesuka tą siurblį, dieną daugiau naudojamas, jis daugiau suka ir prisitaiko. Tai yra intelektualus prietaisas, kuris gali būti valdomas per internetą, kompiuteriu, gali autonomiškai būti valdomas ir naudojamas, sakysim, toks prietaisas gali jo pakakti miesteliui tiekti vandenį arba keliem namam, arba, jeigu mažesnės galios, atskiram individualiam namui. Šiaip iniciatyva atėjo iš ūkio subjekto, iš pramonės. Uždaroja akcinė bendrovė Tamona kreipėsi į mus, jinai pamatė, kad tokie prietaisai turi didelę rinką, kuri nuolatos auga ir jie norėtų tokius prietaisus gaminti, tada jie kreipėsi pas mus ir mes paruošėm paraišką Mokslo inovacijų technologijų agentūrai, aukštųjų technologijų projektui ir kartu su dalyvaujant ir fizinių technologijos mokslo centrui, trim įstaigom. Laimėjom tą projektą, nors buvo labai stipri konkurencija, maždaug 8 projektai į vieną vietą konkuravo, ekspertavimas vyko projektų užsienyje, užsienio ekspertų ir mes įrodėm, kad mūsų prietaisas yra vertingas ir laimėjom tą ir tokiu būdu atsirado idėja ir realizavimas. Verslo ir mokslo bendradarbiavimas yra naudingas daugelį aspektų. Toks pagrindinis, sakyčiau, tuo, kad tada mokslo veikla nėra, sakysim, mokslas mokslui, bet mokslas, kaip mes sakom, tėviniai, mokslas Lietuvos ūkiui, jisai turi kurti naujus produktus, kurie būtų gaminami, kurie būtų inovatyvūs ir galėtų konkuruoti su užsieniečiais, kurti naujas darbo vietas, kurti vidinį produktą ir tik, čia yra tik kelias šaliai suklestėti. Va, iš kitos pusės mokslo irgi yra nauda, kadangi mokslas, sakysim, gauna iš pramonės, iš ūkio subjektų uždavinius, realius uždavinius jų sprendimų ir to sprendžiančios atsirado naujos mokslinės idėjos ir tos idėjos leidžia sukurti konkurencingus produktus. Esam įmonė Tamona, gaminame dujų įrangą, bet ieškojame naujų gaminių, ką galėtume naują pagaminti ir būtent sužinojome, kad VGTU būtent mokslininkai gamina dažnio keitiklį. Ir mes tuo susidomėjome, jau 2 metus bendradarbiaujame ir galų gale pagaminame gaminį būtent dažnio keitiklį. Kom tai naudinga, tai būtent tai, kad mes pradėjom nuo nulio. Mes neturėjom žalio supratimo, kaip ten kas veikia, bet būtent mokslininkai mums padėjo viską įsiaiškinti. Mes pamatėme dažnio keitiklio perspektyvą, kadangi vis vyksta naujas statybos ir reikalingas vandens tiekimas, o būtent tam reikalinga dažnio keitiklis. Dažnio keitiklis yra skirtas valdyti vandens siurbliams. Kad palaikyti gyvenvietėje pastovų slėgį, vandens slėgį, reikalinga slėgį reguliuoti. O kad jį sureguliuoti, reikalingas kažkoks tai variklio siurblio valdymo mechanizmas. Tai būtent tai daro dažnio keitiklis. Taip pat dažnio keitiklis padeda sutaupyti elektros energijos. Taip pat jaustis komfortiškai, kadangi yra namuose pastovus vandens slėgis. Taigi sukūrė, išleidė pirmąjį gaminį rinką, būtent dažnio keitiklį pritaikytas siurbliams, mes tuo neapsiribojame ir toliau bendradarbiaujam su VGTU mokslininkais ir kūrėme naujas modifikacijas. Sekanti modifikacija bus pritaikyta ventiliacijos sistemose. Toliau galvojame kurti konvejerinėse sistemose, liftuose, keltuvuose ir taip toliau. Mūsų darbų sritis yra gana plati, kadangi robotika ir mechatronika yra pakankamai plačios sintetinės disciplinos, apimančios mechaniką, informatiką, elektros pavaras ir kitokias pavaras, todėl tenka susidurti su įvairiais uždaviniais.
Per pereitus metus mes atlikome 17 inovacinių čekių, kurių metu tyrimai buvo nuo virpesių ir akustikos tyrimo, robotikos panaudojimo, taip pat mechatroninių sistemų kūrimo, sistemų valdymo internetu ir daugelis kitų. Šiuo metu Lietuvos pramonė pergyvena didelį virsmą ir tas virsmas jis reikalauja ir pastangų, ir materialinių išteklių, bet nepaisant to jisai vyksta. Todėl mūsų ir kaip katedros, ir kaip universiteto dalies tikslas yra skatinti, padėti ir rasti išeitis problemose, kurios susiję su įmonės pridėtinės vertės didinimu, skatinant automatizaciją, diegiant robotinės sistemas, verčiant paprastas sistemas mechatroninėmis, tai yra mūsų darbus visus vienyje viena tematika, kad tai yra susiję su išmaniosiomis sistemomis ir siekiame sukurti tokias sistemas, kurios galėtų veikti žmogui kuo mažiau dalyvaujant, bei užtikrinti saugą, apie tai informuoti, arba valdyti sudėtingus parametrus, kur žmogui nebūtina būti technologiniam procese. Šiuolaikinė mechatroninė įranga, robotinė įranga, jinai pasižymė ganėtinai aukštų sudėtingumo lygio. Tai yra greita įranga, ji turi veikti patikimai, efektyviai. Ir tam, kad pasiekti tokius techninius rodiklius, tokias charakteristikas, reikalinga įranga, reikalingas įdirbis, reikalinga kvalifikacija, patirtis, na, ne visais atvejais Lietuvos įmonės tokias kompetencijas turi. Na, mes esam tie žmonės, kurie galime įmonės padėti ir galutiniame rezultate tikimės, kad yra abipusio bendradarbiavimo pagrindais pasiekime neblogi rezultatai. Kaip bendradarbiaujame su ganėtinai aktyvę ir inovatyvę kauniečių įmonę? Kalbu apie UAB Enso Projects. Na, tos įmonės darbuotojai, tipukiškai šnekant, jie atėjo su problema. Jie kūrė, na, kas yra reta Lietuvoje šiais laikais, jie ne tik pirko ir kažką tai montavo, bet ir kūrė naują gaminį, inovatyvų gaminį, efektyvų gaminį. Ir to kūrimo gamybos proceso metu iškilo ganėtinai sudėtingos problemos, nes gaminys nepasižymėjo pačiais geriausiais techniniais parametrais. Mes iš savos pusės, kaip jau VGTU specialistai, turėjome pastabų liečiančių to įrenginio vibracinės charakteristikas, triušminės arba akustinės charakteristikas. Na ir, kaip sakant, gavosi labai gražus bendradarbiavimas, vyko rimtas tiriamasis darbas, ne toks, sakykime, ne teorinis, bet jau praktinis. Buvo pateiktos rekomendacijos ir jos buvo sėkmingai įdiegtos. Na, įdomu, kaip tų rekomendacijų tiesiog galutinius rezultatus įvertins įmonės darbuotojai. Nusprendėm pasiūlyti rinkai ne tik aukščiausios kokybės gaminius, bet ir juos išskirti novatoriškais sprendimais. Kaip tik vienas iš tokių naujų mūsų gaminių yra modulinė sistema, skirta individualiam namui, kuris susideda iš šilumos gamybos modulio, kuris šiuo atveju yra geoterminis šilumos siurblys, karšto vandens gamybos modulio, vėdinimo sistemos, kurios pagrindas yra rekuperatorius, ir šilumos paskirstimo apskaitos modulis. Kurdami modulinę sistemą susidūrėm su iššūkiu, kad jinai turėtų veikti labai tyliai, be jokių vibracijų. Dėl to, kadangi mes esam šildymo specialistai, kreipėmės į VGTU, kad jie padėtų mums išspręsti akustinės vibracinės problemas. Kreipėmės į universitetą, į mechatronikos ir robotikos katedrą, kurioje mums labai padėjo daktaras Robertas Urbanavičius, profesorius Vytautas Kučinskas. Ir jų dėka jie tiesiog mums labai konkrečiai, labai aiškiai nurodė vietas, kaip pakeisti, kokiais konstrukciniais sprendimais galima sumažinti vibracijas, kokias medžiagas naudoti. Ir šiandieną įgyvendinus visas tas priemonės, turim įrenginį, kuris, galima sakyti, skleidžia triukšmą nedidesnį nei būtinis šaldytuvas.
kuris yra už jį 10-20 kartų galingesnis. Tai vat mokslo dėka pavyko pasiekti bendrą tokį labai gerą rezultatą.